trumpas komentaras. Sveikinimai žaidėjams, sveikinimai fanams, kurių gaila vis dar nėra. Tokios rungtynėse jie labai reikalingi būtų. Rungtynės pradėjom su labai didelė disciplina. Paruošę buvom namų darbus ir tą žaidėjai labai susifokusavę vykdė. Žaidėm pirmą kėlinį, trumpiau tariant, savo krepšinį, tą, ką mes buvom pasiruošę. Antrą kėlinį mes žaidėm jų krepšinį. Mes pradėjom kalbėti, mes įsitraukėm į kažkokias provokacijas, mes įsitraukėm į kažkokias nesąmonės ir to pasiekojo. Jie 30 taškų įmetė, tai nėra mūsų krepšinis. Dingo disciplina, po didžiosios pertraukos tas šiek tiek tęsėsi, buvo labai, mes sunkiai šiandien atsirinkom, kada subauduot, kada nesubauduot, ta pražangų selekcija buvo neteisinga. Ir paskui lemiamoj rungtynių dalyje pradėjom viską keistis, tas mums šiek tiek labiau pasiteisino, sustabdėm jų tritaškius metimus. Aišku, mes šiandien neapsigynėm, 86 taškai yra daug, bet žaidėjai parodė charakterį, pagarba žaidėjams eilinį kartą. Bet viskas čia tarp mūsų ir LKL'e, ir ateinančiose rungtynėse ir play-offose tik tai prasideda. Ten protestą parašė, jų nuomonė pražanga buvo prieš Crawfordą, paskutinę ataką, teko matyti ten. Jeigu teisėjai nesušvilpė, reiškia, pražangos nebuvo. Protestą, manau, duoda dėl to, kad ateičiai padėtų. Tikisi gal pagalbos iš teisėjų. Nežinau, čia nenoriu kištis per daug. Pražangos nebuvo, jeigu nebuvo sušvilpta. Čia ties to ir baigim. Mes irgi galim daug sakyti epizodų, gal 17 išrinkti epizodų iš rungtynių ir juos komentuoti. Čia yra vienas epizodas, taip, gal ginčytinas, gal ne, bet čia... Teisėjai daro gerą darbą, gal kelias klaidas padarė, bet mes jų padarom dar daugiau. Arnas Butkevičius, kada po savaitę ir kada Kicinga tikitės pamatyti? Arną tikimės turėti jau antradienį. Jau antradienį? Jo, jau antradienį, o Kicingas ne tokia ta trauma lengva, kokia tikėjomės. Jam ten nenoriu per daug į mediciną, bet ten kažkas užleivikaulio galvutės įtrukimų. Ir po dviejų savaičių tik tai darysim ekstra tyrimus. Jeigu viskas yra gerai sugyję, tada mes jį sportuosim. Tai su Kicingu yra biški prasčiau. Dar neaišku. Gali būti, kad sezonas ir baigtas? Ne, taip ne. Jisai tikrai nebaigtas, bet žiūrėsim. Ar po dviejų, ar po trijų savaičių tikimės jį turėti atgal. Tai ačiū. Ačiū Jums. Trumpas komentaras. Trumpas komentaras. Papasakosiu tokią pasaką, istoriją. Gyvenau vieną kartą Panevėžyje. Šiaip daug laiko praleidau Panevėžyje, baigiau sporto mokyklą tenai. Ir vieną kartą grįžtu po rungtynių ir radau išplėštą savo būtą. Nieko ten nebuvo pas mane stebuklingo, bet aš iki dabar tą jausmą atsimenu. Ta, nieko šiandien daug nepraradau, kažkokį tai videką, dar ten kažką, bet tas jausmas, kad apvoktas esi, tas yra baisiausia. Tai va dabar aš lygiai taip pat jaučiuosi, apvoktas. Sunku, nelengva. Po tokių rungtynių, kada iš minus 19 grįžti, duodi per subinę šitiems savo zviozdom, pradedam eiti keliais, parodom charakterį, parodom, kaip mes galim žaisti, ką mes žaidžiam, žinom viską, kur mūšom, ką darom. Bet nu, du kėlinius, tai va, tai ir kada tu grįžti į rungtynės, ten tokias pop, baudytės, o čia tau pavegai, įgriūnai žmogų, įsirėžiai žmogų, aš nežinau, kaip nesušvilti. Čia yra baimė, čia negali tokiam lygmenį tada tokie žmonės dirbti. Visi gali daryti klaidas, bet tokių klaidų negalima daryti. Tiesiog, baisu. Gal tiesiog nepamatė teisėjai ir manai, kad matė? Ką, ne, kaip? Tai, supranti, nu tai... Jo, greičiausiai nepamatė. Jis greičiausiai tuo metu galvojo, kaip atsidarysiu šalto alaus po rungtynių.
Ir jis jau galvoja, aš apakęs. Aš niekada netikėjau, kad atsidursiu tokioje situacijoje. Suprantu jų sunkų darbą, pridarė šią nesąmonių ten. Ten perima Bryantas kamulį, duoda nesportinę pražangą ir duoda mum. Ten, nu, ten tiek tragedijų prišilpė vienas vaikis, kad ten tragedija, bet nu tokio dalyko lemiamų momentų. Ten už nieką mums sušilpė dvi baudas gale, ten keturis jie taškus įmetė paskutinius baudomis. Čianai įvažiuoja į žmogų. Nu sunku atsigauti, nu ką aš jums galiu pasakyti, man sunku apie krepšinį kalbėti, kada jaučiuosi, va sakau su tuo jausmu, kada jaučiuosi apvoktas. Be abejo, o tai kaip jūs galvojate? Tai aišku, protestą parašė. Tai žinai, protestą jau parašė. Tebu sprendžia, tebu žiūri, nu negalima šitaip. Taip, sunkus darbas, bet nu tas atsakomybės, aš nešu atsakomybę prieš savo remėjus. Mes surinkam, atsiprašau, suknistą mažą biudžetą, surinkam neįtikėtinai už tuos mažus pinigėlius gerą šaiką boicus. Žygis, kuris mirdama šiandien, dirba. Ir kažkas iš mūsų pasityčioja su kažkokiais neatsakingų sprendimų, su baime. Tai jeigu tu bijai, tai tu neik čianai į vyrų tą į džentelmenų klubą, blemba. Tai kaip taip galima? Tai aišku, aš sutinku. Žmonės klysta, bet tai ką dabar? Kam nuo to geriau? Dabar mūsų pergalė ką padarytų? Jūs įsivaizduoja dabar šitos pergalės mes, jeigu pritruksim gale sezoną. Nes tai buvo trys baudos. 100% trys baudos. Bet mes nepritrūksim, mes nieko nepritrūksim. Dėl to, kad vyrai yra. Dėl to, kad matau, ką jie darė. Antroji pusė, antram kilni. Dėl to, kad jie žudės. Dėl to kamulio nepaėmėm. Pervargę buvo jau ir Skučias, ir Mindaugas Skupšas. Jau ten lamzu kamuliukas ant galo. Būtumėm paėmę tą kamulį, viskas. Ten pabaiga, laimėjom rungtynės. Nepaėmėm Dovis Trajaką įmėti. Šaunolis Dovis Bičkausis. Gerų už tą vaiką. Išauginom. Veda tą rytą į žaidimą. Pradžioj smarkiai. Atsilikot, kodėl pirmam kelni šis neatpažįstam, atrodo, buvo komanda. Mesgi galim sau leisti rinktis dabar komandas, mes Utenos Juventus, nes jie taip galvoja. Pradžioj sezono, kai mes startavom, tai visi sakė, kas čia per grybų urbonai, ką čia grybus susirinkai? Du centrai tokie sunkus lėti, tai ką tu su jais darysi? Gecevičius nepasigina, niekas. Dabar visi sako, oi Utenos Juventus, kokia didi komanda. Tai mes žaidimu tą galim padaryti, nes atvažiavo Hebrytė su Karūnom, čia sudaužėm rytą ir su Gaudelu, kai Utenoj ten ir dar buvo tas ir Bautraitas ir dar ketvirtas, penktas numeris Endūras iš Afrikos žemyno, jo, dar tas su visais susitvarkėm ir čia namu. Bet tai va, tai taip, tada treneris, aš kaip jiems sakiau dabar, kas man tą širdį pakeis? Kai reikės persodinti senatvėj. Tai va taip už ausų jame ir tempi iš to mėšlo. Tai ištempiam, bet nu va sakau, nu va kažkas tai gale paima ir nusprendžia rungtynės. Tai va prašau, sako, ne, mes jums neduosim. Varykit namo. Gaila, jaučiuosi apvoktas. Jaučiamėms visi. Komanda visa jaučiamėms apvokti. Gaila, tikrai nenorisi čia nieko kaltinti, nei vienos pavardės iš tų, nei teisėjų, nei ką, bet nu, toks jausmas, sakau, kaip jaučiuosi. Turbūt tai svarbiausia gyvenime, kaip tu jautiesi. Kartais tu gali pralaimėti rungtynės vyriškoj kovoj, gavai į snukį iš kairės ir žinai, kad nu prasileidai čia, ką dabar, nu. Iš kairės tai iš kairės, guli ant žemės ir galvoji, kitą kartą būsiu gudresnis. O šiandien nebuvo to, šiandien neleido. Nesakau, kad ten visos rungtynės buvo labai blogai, bet buvo labai grubių klaidų. Tai va, tai aišku, sakau. Po pirmos pusės tikrai patys buvom su Karūnėlėm atėjom. Net keista, kad mes, Utenos Juventus, gali žaidėjai šitai pažiūrėti į rungtynę su Lietuvos rytu. Su Panevėžiu mes išėjom muštis, o čia... Nustebau tiesiog pamatę savo komandą, ant kiek mes tokie, sakau, bet, nu, ką tada įmėsi, didaktinių priemonių, keiksmažodžių ir viso kito.
Tai va, bet nu, vis tiek dėkingas vyram, kad nu, aš žinau, kokie jie gali būti. Jeigu aš žinočiau, kad čia Rytas labai gerai žaidžia stipriai ir mes čia kažkur labai silpnai gaunamėms, ne, aš ten būčiau reikęs ant jų neitenka. Jaustum tą situaciją, bet čia jau tik, kad nu, tą komandą mes su jais mes galim kovoti ir, ir tikrai galim pasidaužyti tikrai taip, kaip ir daužėmės. Tai, tai va. Aš treneri dar grįžtų prie to protesto, ar pirmą sykį tokį rašėte ir ko, ko tikitės iš jo, ta prasme, ar tai daugiau na, pozicijos savo parodymas, ar tikitės? Ne, norim peržaisti tokias rungtynės, paskutinį epizodą norim peržaisti. Bryantas gauna kamulį, jį šoka, jį nutrenkia, nuneša garvežys, ten jau šo, jį šoko jau metimo metu, dar po to aš jau nekalbu, dar ten užgriu. Jį šoka ir tada iš naujo tą vat, sprendimą, tegu susirenka visi žmonės, kurie supranta tą darbą dirba ir pasako, čia buvo bauda ar nebuvo. Taip, norėtųsi šitą epizodą peržaisti. Tai dėl to rašėm protestą. Aišku, žinau, čia tie protestai, tai čia ką jie pakeis. Tuos vargšus žmonės, kurie šiandien dirbo, dabar nubaus, neleis jiems žaisti, bet tai mums pergalės nieks nesugražinti. Jausmas, kad tu esi apvoktas tas pats. Ačiū.